Žiemos ekspresas. Dauguma automobilių vairuotojų kiekvieną dieną su nerimu seka orų prognozes, galvodami apie laukiantį šaltą rytą, kuomet vėl reikės eiti prie savojo automobilio ir bandyti jį užvesti. Kartais tai pavyksta, kartais tai nepavyksta. Na ir apie automobilio priežiūrą šiandien mes ir pasikalbėsime su Gariūnų autoserviso 1000 AG specialistu Alvydu Masevičiumi. Sveiki. Sveiki. Taigi, Alvydai, kokius veiksmus reikia atlikti šaltą rytą prieš užvedant transporto priemonę? Na, spaudžiam šalčiams automobilį su mechanine pavarų dėžė būtina atlikti savotišką automobilio rytinę mankštą tam tikrų judesių seka. Pirmiausia, trumpam reikėtų įjungti žibintus, bent keletą kartų jas pajunginėti tiesiog po kelias sekundės, kad žibintai padegtų, tuomet susižadinamas yra šiek tiek akumuliatorius. Paskui reikėtų keletą kartų pajunginėti pavarų svirtį, kad sujudėtų pavarų dėžėje esantis tepalas. Nu ir svarbiausia, paleidžiant šaltą variklį, reikia iki galo nuspausti sankabos pedalą. Nuspaudus sankabos pedalą išjungiamas pavarų dėžės pirminis velnas, kuriam lengvai suktis neleidžia pavarų dėžėje per naktį sustingęs tepalas. Neatlikus šių veiksmų ir paleidus variklį nenuspausus sankabos pedalų, šaltą rytą efektas būna beveik toks pat, kaip bandat paleisti variklį neišjungus pavaros. Na, jeigu transporto priemonės nepavyksta užvesti pačiam, tada kokių veiksmų galima imtis? Na, tokiu atveju kiekvienas vairuotojas, kuris vairuoja nemažiau kaip 3-5 metų, kiekvienas iš jų turi bagažinėje tokius vadinamus laidus arba gnybtus. Na ir tuomet reikia tikėtis, kad koks geras kaimynas ateis ir duos savo akumuliatoriaus, padės užvesti. Na, o šiaip, sakysim taip, kiek iš anksčiau, ką reikėtų daryti su automobiliu, norint rytai žiemą turėti mažiau rūpešių su transporto priemonė? Nu, šitam klausimui labiau tiktų tokia patarlė, progės ruošk vasarą. O šiaip tai rudenį reikėtų pasiruošti automobilį, geriausia kreiptis į savo artimiausią servisą, pas kurį jūs pastovi lankotės, pasitikrinti ir akumuliatorių, geriausia būtų ir tepalus prieš žiemą pasikeisti, na ir žinoma kūro filtrą. Kokios problemos dažniausiai kamuoja automobilių vairuotojus žiemą atvykstančius pas jūs į jūsų autoservisą? Dažniausiai tai atvažiuoja, jeigu jie vis dar atvažiuoja, jie dažniausiai būna partempiami pas mus. Daugiausiai problemų tai būna su kūro filtru užšalusiu, ypač dizelinį automobilis. Dėl benzininių tai problemų nebūna tokių. Žinoma, akumuliatorius dažniausiai taip pat, jisai, kai šalta, jisai praranda savo geras visas savybės. Nors vasarą atrodo, kad automobilis vedosi gerai, bet žiemą jūs galite ir neužvesti. Na ir pokalbio pabaigoje priminkite, kur reikėtų kreiptis tiems vairuotojams, kuriems su automobiliais iškilo didesnių ar mažesnių bėdų. Aišku, reikėtų kreiptis į savo autoservisą arba pas mus. O jūs esate įsikūrę? O mes esam Gariūnų auto verslo parke. Žiemos ekspresas.